Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Na, šiandien pas mus laidoje moteris, kurią aš kažkada buvau beviltiškai įsimylėjęs ir kuri ištekėjo už kito, kuri žavėjo savo chuliganiškumu televizijos ekrane, o dabar jau išaugo į subrendusią solidžią moterį ir mamą Agnė Galaučiūtė, stilistė, labas. Labų pietų ir ačiū už komplimentus. Kaip privilioti moterį į laidą? Nu, žinoma, per jos tuštybę. Aš tave buvau įsimylėjęs. Taip, tas tiesa. Ir galvoju, vat kaip taip greit galima paimti ir staiga ištekėti? Kaip taip greitai? Nu, jau seniai kažkaip kaip pagalvoju. Tu nebuvai pasileidusi kažkokie tai vyrų medžiotoje, sekant tavo biografiją, nepanašuoju tai? Ne, aš net kažkaip gal nesu labai pasileidusi ir nebuvau labai pasileidusi. Ir gal ir nemedžiotoje, bet kažkokia labai jau, taip ta dievo vainėlis irgi nebuvau, bet, o ištikėjau greitai, nes įsimylėjau. Tai va, man buvo įdomus klausimas, vat ką turi pajausti moteris, turbūt čia visiems, moteris yra klausytojas, mūsų laidos ypatingai ir iškaip pietų stalo, vat ką turi pajausti moteris, kad daug nesvarstydama ištikėtų, pavyzdžiui, ar reikia vis dėlto svarstyti? Vienareikšmiškai tai yra atsakingas sprendimas ir be jokio humoro galiu pasakyti, kad tikrai reikia labai, labai galvoti, ką tu darai. Tik tai tiek, kad aš netmetu to dieviškojo faktoriaus, kuris egzistuoja, ne, prie viso to apgalvojimo. Kartais tu tiesiog žinai, kad tu gali tai daryti ir viskas. Arba kad tau labai reikia tai daryti, nežinau, kaip, bet tai tiek pat yra susiję ir su šalto protu, tiek pat ir su tokiais begaliniais jausmais. Bet tu jautiai kažkaip tavo jausmas koks jis yra, vat pavyzdys, Agnės koksai. Ne, nu, ką aš jaučiau, kai mes kitus jaunystės klaidas visus ištekėjimus, kai buvo jauna, bet dabar... Ne, bet dabar, ta prasme, pirmiausia, tai ką, nu, ta prasme, pirmiausia, tai žiūrį įsimylėjus buvau, pradėkime nuo to. Aš kur tu žinai, kad tu įsimylėjus? Ta prasme, iš tų banalių dalykų, visokių drugelių pilve ir ten, nu kur ten drugeliai, ten drakonai kažkokie tai pilve ir ten visa kita. Iki tu žinai, jeigu taip, aš tokia, nes aš gal labai nemėgstu savo tos romantiškosios pusės, arba gal nemėgstu jos, nu tikriausiai turiu, bet turbūt nelabai mėgstu ją rodyti viešumoje, man toks tai mano baltas pilvas ar dar kažką, tai gal jeigu net neatsižvelgti tą romantiką. Įvaizdžiui kenkia tavo romantiškoji pusė, tu kaip verslininkė, kaip vadovė negalėtum būti romantikė. Tai nėra susiję su įvaizdžiu, tai yra susiję daugiau gal su tuo, kad aš labai anksti išmokau saugoti savo jautrumą. Nu, gal kažkur labai nemalonu apie tai šnekėti. Gal kurtais aš esu per daug pažeidžiama ir man labai patogu, kad nėra taip kiekvienam lengva ten imti. Tave dar pramuša, kas nors šitą gyvenimą. Ta prasme, mane viskas pramuša ir jeigu taip jau kalbėti apie tai, kokia aš esu namuose, tai ne, bet pramuš gali žmogiški dalykai, žinai, netiktis kokios nors dar kas nors, bet ten kalbos, kokia ne, yra. Oi, ne, šitie dalykai iš viso nepramuša. Turiu omeny, kad man gal jaudina daug daugiau dalykų, negu kad atrodo, ir kada tu tai parodai, tai viskas tada gaunas iš tavęs gal per daug paskui reikalauja. Man labai patinka, kad... Kas iš tavęs, ko gali reikalauti? O, tu dieve. Nežinau, nes noriu, čia mano paslaptis. Aš esu labai grubi moteris, prašau. Ir aš esu pikta, ir tikrai esu pikta. Ir prašau, geriau, nelyskite prie manęs ir tiek žinių. Visi žmonės yra šiek tiek pikti. Ne, man atrodo, kad, kaip žinai, tas toksai ypatingas meilumas yra būdingas kvailiems žmonėms, nu, nes nėra ką daugiau žmonės, kurie neturi priešų, yra pataikūnai. Tai yra vienareikšmiškai. Taip, o ir dar kitas dalykas, o žmonės, kurie visą laiką geros nuotaikos, tai jie greičiausiai serga šizofrenija, nes kito varianto nėra, nes ta prasme neturbūt, gal ir žiauriai, pavyzdžiui, drinavoti gali būti. O šiaip, bet kuriam kitam normaliam žmogui, tas jausmų diapazonas yra labai būdingas net ir pačių geriausių ir pačių blogiausių, ir tai yra normalu ir kiekvieną dieną, nu, ištinka ir geros akimirkos, ir blogos, bet tai... Apie ką dabar apie vyrą? Dabaigsiu apie tos, jo, apie tą... Romantiką. Ai, nu, žodžiu, jeigu kalbant ne apie romantišką dalį visų santykių, aš žinau, dar esu tokia biški darvinistė. Aš tikiu žmogumi kaip gyvūnų, ir kažkuria prasme, nu, aš suprantu, kad mes esame dvasingi, bet jeigu visą tai atmetus, tam tikrą prasme mes esame gamtos dalelė, ne? Absoliučiai. Ir kartais aš tikiu, kad gamta yra ant tiek gudri,
jinai pati taip viską susuka, aš manau, kad kartais žmonės tiesiog susitinka ir jie žiauriai nori pasidaryti vaiką, grubiai tariant, ne? Todėl, kad gamta žino, kad jiems gausis tobulas kūrinys, pavyzdžiui, ne? Nu, tiesiog jūsų tampa kažkaip genetika, ar ten dar kažką atitinkama chromosomų, ten... Chemija. Ir tiesiog tau ir ta gamta taip už kaklo abudu ir vieną prie kito, supranti? Ir tada gimsta tas tobulas kūdikis. Čia yra romantika, čia nėra jokio pragmatizmo. Tu gi nedėlioji turbūt, kaip sako, vat, jeigu susipažįsti su žmogum, reikia pradėti ant surašai vienam popieriui pliusus, kitam minusus. Ten, manau, kad jeigu tu taip darai, tai kažko tada trūksta. Vis dėlto, jeigu tu svarstai, ar tau tas žmogus nu, jeigu tu taip labai gali, kaip čia racionaliai pasvarstyti, itin racionaliai, tai reiškia, kažko tos meilės trūksta. Aš nesakau, kad tokio kero negali būti. Ir tu žinai, kad pagal tyrimus, santokos išskaičiavimo yra pačios patvariausios, nes meilė praeina, o išskaičiavimas ne, ir todėl jos ilgai išsilaiko. Bet aš esu toks žmogus... Bet išskaičiavimas, aš... kaip būna, nebūtinai net pinigai. Ne, nu, taip, ne, taip, jo, jo, bet aš esu toks žmogus, kad vat man, nu, be meilės, nu, vat, nei per kur. Nei per kur? Nei per kur. Vadinasi, tu niekaip negalėtum būti barakuda? Ne, negalėčiau, todėl, kad aš... man sunku būtų surasti motivacijos. Gerai, pasakysiu taip labai, taip nemoteriškai ir taip labai paprastai. Būt žinok, aš negalėčiau prisiversti. Vat prisiversti. Ne pinigų imti. Pinigus į rankas turėti, į rankas į pinigus. Aš prisiverčiau. Bet to, ką reikia už tos pinigus dažniausiai atlikti, turbūt aš negalėčiau prisiversti. Ir pirmojaliai, aš net kalbu ne apie seksą. Aš negalėčiau pakęsti, kaip man nepatinkantis vyras sėdi ir peza nesąmonės. Nu, vas, pavyzdžiui, būtų labai... Ne, tai ta prasme, ta, žiūrėkit, o, čia įdomus va, kampas čia, atsirado. Čia yra įdomus kampas dėl to, nes, pavyzdžiui, yra mano pozicija apie jaunas moteris ir pagyvenusius vyrus, kai visi tenai šiurpisi. Tai aš, pavyzdžiui, šito dalyko nesuprantu. Man metų skirtumas yra nelabai suvokiamas dalykas ir drama iš to nesuvokiama. Nes, kai, pavyzdžiui, sako, kaip jinai galėjo tą senį įsimylėti, aš iš karto pagalvoju apie kokį nors ten Richardą Gyrą ir žinai, galvoju, tikrai tokį senį negalima įsimylėti. Ir šiaip tos vyrus, kurio daug gyvenime pasiekė, aš nekalbu tik apie pinigus, bet apie kažkokius ten pasiekimus, o ne, jie yra labai įdomus. Tai aš tikiu, kad galima kažkokį ir vyresnį vyrą, nu, su didžiulio amžiaus skirtumu įsimylėti. Bet jis tau turi būti įdomus, tau turi būti svarbus, įdomus žmogum šnekėtis, atsidurti lovui ir visur kitur. Bet vis tiek, čia kas yra pirminė ta reakcija? Vis tiek, jeigu vyras išoriškai patinka, tai jis tada ir nesąmonių nepeza moterį. Taip gaunasi, ar ne? Ne, ne, bet tai nėra... Ką aš neka, viskas eina. Bet tai nėra susivedę tik tai į fizinius duomenis, ar ne? Nu, ta prasme, simpatija. Į moteris, į vyrą, kai žiūri, tai yra tai, kada žiūri tos fizinius duomenis. Galbūt, kada mergaitė 16 metų, tai aš pati prisimenu, kai mes buvome mokinukės ir žiūrėdavome MTV, ten buvo toksai Peter Andre, kuris be galo jokingas yra atlikėjęs, bet jis turi sekspeką ir visą kitą, ir ten vandenį duodavas, ir aš prisimenu, kaip mes cypdavom prie to televizoriaus ekrano, ir šiandien aš pamatau tą vaikiną, ir man, nu, jis dabar jau tikrai nebe vaikinas, bet ir tas jau nusklyp, nu, ne ta žodis, kad nebe. Tai vyro grožis, ir iš tikrųjų jos smegenys ir yra benarečiai. Kada vyras jau gražus tau darosi, kaip, nu, jau kitą dalyką. Jūs, tarkime, tikrai labai gražus vyras. Oi, ačiū. Gerai, mes dėl to prie jūs nebūtinai turim prieiti, vat galbūt. Čia aš tiesiog tą komplimentą norėjau kažkaip taip paimti ir sustiprinti maksimaliai. Nes pradedu jaustis labai Richardo Gyro metų tada, kai... Ne, mums turbūt neskiria koks šviesmetis tikrai. Šviesmetis ne, bet jūs gerokai jaunesnė, dabar aš jau sakau. Dabar jau, ačiū. Na gerai, grįžtam prie to. Tai va, gerai, aš tikiuosi, kad mano kolega muzikos redaktorius, kur sėdi prie pulto, dabar suras Peter Andre, greičiausiai neieškos, net numojo ranką. O mes padarykime pertrauką ir po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Agnė Jagelevičiūtė mūsų laidoje. Neverta net matyti vardinti visko, ką jinai veikia gyvenime, dėl to, kad svarbiausia, nesinori vadinti visuomenės veikėja, nes tada darosi panašu į kokią nors aukščią kalnienę. Ne, tikrai nieko bendro su visuomenės veikėja neturiu. Šiaip tiesiog galbūt turiu tribūną Facebook'e ten didžiulę, ne? Bet šiaip aš esu ne visuomenės veikėja, aš turiu daug labai konkrečių pareigų. Aš esu žurnalo redaktorė, aš tinklalapio redaktorė ir tai yra labai konkrečios ir apibrėžtinos veiklos.
periodiškai esu televizijos laidų vedėja. Čia net tiek svarbu. Mes šiandien bandom gilintis, tiksliau aš bandau gilintis į tavo, reiškia, sielos užkulisius, kas man yra daug įdomiau negu į tavo pareigas, tiesą sakant, kokias nors. Vat, pavyzdžiui, vat, į pareigos, kurios yra... Gal net ne pareigos, mamos pareigos naujos tokios. Nu, saliginai metai jau, ar ne, vaikui bus netrukus už 22 dienų. Taip, tiksliai, kaip tiksliai žinai. Iš kur aš galiu žinot, klausyk. Nu, tiksliai, iš kur. Tai va, tai kaip mama būti? Čia greičiau pasakytum, kaip būti žurnalo redaktorė. Taip, ne, tie dalykai yra labai lengvai apibrėžiami, o šitas dalykas yra apibrėžiamas gana sunkiai. O nuo... Tai yra nuo tų banalybių, kai... Bet tu negalvok, neieškok žodžių. Kad tai yra pati didžiausia laimė, iki tų banalybių, kad tai yra didžiausias vargas, nes visa tai yra, bet... Bet įdomiausia, vat apie vargą pasakot. Apie laimę mes visi viską žinom. Kas sunku? Kas supratai? Gyvenimas pasikeitė, ne, dabar? Kas? Gyvenimas mano pasikeitė iš esmės ir dabar tikrai yra jisai sunkus. Ir aš, jeigu priešingai kam nors atrodo, kad aš gal vaidinčiau, kad kokia nors esu tobula ar dar kažką, tai nieko panašaus nėra. Yra tikrai labai daug darbo, labai, labai sunku ir visa kita. Ir yra sritis, kurios yra prioritetai ir jos negali nukentėti. Ir nežiūrint, pavyzdžiui, kaip aš save realizuoju profesinėje veikloje, tai mano kaip mamos būtis, ne pareigos, negali niekaip nukentėti. Tai reiškia... Aš lygiai kaip kiekviena mama nemiegu naktį. Nu, bet tai čia taip, nu, skirtingai kaip, nei kiekviena mama, aš dar einu ir tris darbus. Bet iš tikrųjų, aš suprantu gerai, ką tu turi omeny, bet iš tikrųjų, mes galim, yra įvairių mamų. Aš čia turiu per daug metų prie mikrofono patirties, kur įvairios patirtis mamų buvo, ir jos visos fainos, visos gražios mamos, vienos ten išeina iš darbo ir būtinai ten du metus jos būna su to vaiku, kitos ant pečių ir nešiojasi tos vaikus ir sako, jokių būdų neišėjusiu ir vešios, kur reikia ir visą kitą. Ir ta gera patirtis, ir to susitvarko su vaikais, taip toliau. Tavo situacija yra, tu gal turi galvoti apie tai, ką tu pasakysi, kad pasakysi, man, Agnė, galvačiūtė, čia žiūrėk, moga mama, jinai čia kažką lekia. Mano tokia apskritai gyvenimiška pozicija yra, kad manęs nejaudina, ką kiti pasakys, ir visai ne dėl to, kad aš negerbčiau žmonių. Ar ten, kaip sako, man neįdomu ten jų nuomonė. Tiesiog aš turiu labai tvirtą stuburą ir labai kritišką nuomonę savo. Ta prasme, ir dėl to aš elgiuosi pagal savo poreikius, nežiūrint į tai, kaip mane vertins. Nors gal man ir liūdna kartais, kai mane vertina neigiamai. Nu, aš normalus esu žmogus, negali būti neliūdna, kaip ir tavęs kaip nie. Visą laiką neigiamai labai, vertinant, kas nesupranta. Ir užknisa, aišku, nepaprastai, kai... Ypač, kada kabina vaiko ten saugumą ar dar kažką, žinai, kai ten pradeda savęs nerealizavusi moteris, vėl nežin, kokių tikslų vedama, auklėti mane socialiniam tinkle ar dar kažką, kad reikia vienai parkitaip ir kad mano vaikui gerai ar blogai ar kažką. Man atrodo, mes kiekviena labai gerai žinome, kas yra gerai mūsų šeimai, o viščiukus mes skaičiuosime rudenį ir va čia toks yra dalykas, tada ir galėsime pasispareigoti. Ir tai nesvarbiausia, ką jūs ten suskaičiuosit, iš tikrųjų, čia niekieno nėra reikalas, ką suskaičiuosit. Netgi, ne, tiesiog, žinai, ta prasme, kai ten pradedama kalbėti apie visokius tenis, kad jeigu tu dirbi, o su tavo vaiku bus mažesnis ryšys ir taip toliau, tai, nu, tai yra antiek nusišnekėjimai, kad, nu, kartais iš tikrųjų gal net nepatogu komentuoti tai. Pareigas, kiek aš suprantu, jūs ten labai jau pasidalinat, ar ne? Tiesą sakant, netgi imperatyviai tu kartais sakai, ar ne, ten vyrui, paimt vaiką, pažiūrėk. Aš dirbu, ne? Ne, pirmiausia, mes namuose lipiamojo tonu niekada nebendraujame, čia yra principinis dalykas turbūt, ir turbūt man labai greitai pasibaigtų tas tonas lipiamasis, bet turbūt tai yra vėlgi viena iš priežasčių, kodėl aš su šituo vyru ir ne su kitu, ir kodėl dabar ir ne kažkada ir taip toliau, todėl kad yra dalykų, kurių net nereikia sakyti, yra šeima, yra kumštis, mes auginame vaikelį, mes jo abudu norėjome ir mes darome tada, kuris gali, tas ir daro. Ir tai yra, tiesą sakant, labai organiška, bet mes turime tam tikrų apsibrieštų dalykų. Pavyzdžiui, galiu pasakyti, kad mes be 15 būname namuose kiekvieną dieną ir mums tik nepavyksta kokį per mėnesį vieną kartą kažkuriam nebūti. Mūsų vaikas eina miegoti 7 valandą, tada vienas iš mūsų, jeigu reikia, gali išeiti į treniruotę ar dar kažkur. Santykiai pasikeitė, du etapai čia pakankamai greitai vestuvės.
Po vestuvių keičiasi santykiai su žmonėm ir paskui vaiko gimimas. Mes, čia girdžiu, mes, kad... žinai, koks įdomus dalykas mūsų santykiuose. Mes nebuvome kartu iki vestuvių ir po vestuvių mes nebuvome dviese. Jūs nebuvot sumetę... Škurliukų nebuvo. Ne. Ta prasme, nu, buvom, bet mes po mėnesio pažinties nunešėm pareiškimus tuoktis, tai kiek jau ten tų škurliukų bespėjom sumesti. Žodžiu, mes niekada nebuvom labai vieni ir niekada nebus. Man 30 dabar 5 metai, tai apie kokį tai jau pagyvenau. Taip pagyvenau. Oho, aš gerai gyvenau. Aš gyvenau įdomiai. Aš iš tikrųjų, kaip pagalvojau, ir nėriau giliai. Ir skridau aukštai. Ir visko buvo, ir viskam savas laikas. Ir aš labai džiaugiuosi to, kad... Bet atgal nesidaira, kiek aš suprantu, ar ne? Ten negaila kažkokio etapų gyvenimo. Nekeistam nieko turbūt, ar ne? Bet toks tai gal yra kiek banalus šitas pasakymas. Aš nieko nekeiščiau. Yra nesąmonių, kurias aš paimčiau ir ištrinčiau. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, kelerius metus išdraskytos širdies ir taip toliau, kas pas kiekvieną turbūt gyvenime yra buvę. Bet aš galvoju, kad aš dabar... Kodėl? Todėl, kad kai kurie dalykai gal mus ir padaro to, kas mes esame iš kitos pusės, bet kartais yra kančios ir beprasmės ir nereikalingos. Iš kur tu žinai beprasmės? Kai aš, pavyzdžiui, tikrai tikiu, kad daugybė jaunystėje išdraskytų širdžių yra išdraskytos beprasmiškai, nebe jokio pagrindo, mums jas išdrasko ne kiti, o mes patys jas išdraskome ir kai dabar retrospektyviai pažvelgi, tai ir juokinga, ir graudu. O geriau būtų, kad atitikas nus išdraskytų. Dabar kitų vis tiek žinai, pažįsti žmonės geriau. Nu, jo, yra tiesos. Gerai. Nepultų man gerai, bet ko dabar. Gerai, tu teisus, gerai. Iš tikrųjų, gal ir patirtis tu teisus. Ne, aš visai gerai. Galvoju, kad galbūt daug kas gyvenime galėtų tęstis trumpiau. Trumpiau. Bet o daug kas galėtų ilgiau. Ai, tai kokie čia hedonistai susirinko. Tai, kad tik tai viskas gerai būtų. Labai paprasta. Aš tikrai neapsimetnėsiu. Jau aš tikrai nemanau, kad reikia kentėti gyvenime. Kažko visko turi būti, bet, nu, bet kažkaip beprasmybė toj kančioj. Budizmas... Ne, budizmą matai irgi mažai kančios. Tau ne. Daug kančios. Budizmas propaguoja kančią iš tikrųjų. Gerai, vis tiek... Bet visos religijos turi tą. Daugiausia. Visos religijos, ko gero priešingai. Kokį buvo tagiuką ir per save. Budizmas daugiau gal. Nu jo, gerai, sutinku. Čia gi reikėjo. Kita ginčytųsi, bet aš tai sutinku. Na, tai čia kiti dalykai, istorijos dalykai, čia iš istorijos tai matyti, bet ne, jau nesvarbu. Tai gerai, iš tikrųjų, tai mes dabar turim padaryti pertrauką į naujausios žinios. Agnė Galadžiūtė, mūsų laidoje po pertraukos mes pratęsime toliau gyvenimo vingių tyrinėjimus. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Ir aš atsiprašau truputėlį, aš labai noriu perduoti linkėjimus savo vyrui, savo Anitai ir savo vaikui, kurie, žinau, dabar jie manęs klausosi. Linkėjimai, myliu. Būtume iškirpę, jeigu būtų netiesioginis sektorius, bet gudrita Agnė, tai, Agnė Galaičiūtė, mūsų laidoje šiandien prie pietų stalo. Ir iš tikrųjų, jis sakė, per pertrauką gaila, kad jinai vat, neįsijungė tas, sako, apie tai nekalbėsim, apie tai nenorim, o taip norisi įlysti į sielą. Į sielą? Žmogus, tu ką išmokai per gyvenimą su kuo nors? Tu esi pakantesnė pasidarėjai žmonėm? Nežinau, matai, čia toks labai suktas klausimas. Nu. Iš tikrųjų, tam tikrą prasme, aš empatijos, bet nepagyvenu su kuo nors, apskritai, ta prasme, su amžiumi, akivaizdžiai empatijos, bendros tokios, atsirado gerokai daugiau. Bet tokio suirzimo konkrečių individų atveju, tai irgi daugiau. Ta prasme, aš durnių tiesiogiai, kurie prie manęs lenda, organiškai nevirškinu. Bet bendrai man labai gaila žmonių. Nu, ta prasme, dėl daugo. Kenčiančio, ar ne? Bet ne dėl durnumo, kaip jeigu kenčiančio. Nu, ir dėl durnumo kenčiančio. Pavyzdžiui, jeigu kalbėti apie tai, kad, nu, aš, pavyzdžiui, tarkim, susimastau apie tai, kad labai baisu, kai kokios nors mamos palieka vaikus, ane, ir ten taip toliau, bet aš po to kažkodėl pradedu mąstyti apie tai, kad jinai gyveno kokiam gyvenime, kad jin kad nors galėjo išmokti, kaip jinai galėjo tapti žmogum. Nu, toksai, supranti, kažkur pagaunu save, kad nebegaliu kategoriškai dažnai vertinti žmonių, ne, bet
jeigu prie manęs lenda koks nors idiotas konkrečiai, tai šiam labai gerai. O ko jis lenda prie tavęs? Ko jis nori? Prie manęs labai dažnai lenda visokie žmonės. Ir nelabai gyventi. Taip, jo, čip, jo, vienas dalykas, labai dažnai erzin, ta prasme, vienas iš labiausiai erzinančių dalykų, tai individualus mokymas, nes tarsi, tu nori, kad tave, tu, aš nesakau, kad nieks negali pamokyti, bet tu nori, kad tas žmogus turėtų kažkokio to autoritetą, ne? Nu, arba to srityje bent jau, kurioje jis tave moko. Man labai patinka, pavyzdžiui, kai mane socialinės tinkluose žmonės moko viešųjų ryšių ar dar tokių dalykų, žinai. O kam tavo socialiniai tinklai iš tikrųjų reikalingi tavo gyvenime? Ar čia jau dabar jau įprotis? Ne, aš tai sakyčiau, kad socialinis tinklas yra tokia nūdienos realija ir aišku, kaip visada yra kažkokių paskutinių mohikanų, kurie to nedaro, bet čia yra tas pats. Taip, bet čia yra tas pats, kaip ir, nežinau, nu, ir dabar šiandien yra kažkokie atskirėliai, kurie išeina gyventi į kalnus ir tai yra jų teisė, tai yra jų pasirinkimas ir poza. Nu, bet, bet jokių būtų nebūtis, nes šiandieninė būtis yra tie socialiniai tinklai, čia yra tas pats, kaip ir daugybė kitų dalykų. Gaminti patiekalus ar ne, ką ten? Ne, ta prasme, pirmiausia, pradėkime to, kad aš dirbu tenais. Nu, pavyzdžiui, aš vadovauju keliem skirtingiam kolektyvam, ne, ir juose yra ten nuo 5 iki 15 žmonių ir man visą dieną komunikuoti su jais visais reikia. Ir laiškais tai didžiausias jovalas. O per Facebooką, pavyzdžiui, mes greitai bendraujame. Ir tai netgi, ta prasme, čia aš kalbu apie konkrečiai. Bet vis tiek neturi 10 rankų parašyti visiems. Telefonu greičiau spręstų klausimą. Netiesa, visiškai nebenaudojame telefoną. Telefonas yra labai intimus dalykas. Tu girdi balsą, tu girdi intonacijas, tau reikia iš karto spręstų negali. O prie kompo tu gali pasiraukyti, galvot, o dieve. Nu, bet tai nėra jokio emocijų. Nepanašu, kad tau trūktų priėmimo į laiko sprendimą. Ne, bet aš nemėgstu intimumo darbe ir nematau reikalo nei malonybėm, nei nemalonybėm. Nenorėčiau, kad dėl mano tono, pavyzdžiui, žmogus įsižeistų, kai aš visai nenoriu jo žeisti. Aš esu greita ir konkretė. Aš sakau, tik. Ir kitas gali įsižeisti. Kodėl man taip grubiai pasakė? Kompiuteriu, kitų negirdėjau. Kur tarp eilučių, jeigu skaito, kas nors žodžių. Tarp kai noriu parašyti, tai parašau didžiausiam. Žodžiu. Noriu pasakyti vieną dalyką. Darbe aš esu labai konkreti, aš nesu darbe pakėlusi nei karto balsų. Turbūt per visą gyvenimą. O gal reikėtų? Tai yra nekonstruktyvo. Nu, bet vis tiek, į ką mes pavirsim, klausyk, į ką tavo Leonas vaikas pavirs, klausyk, ką jis užaugs va tokiam. Jis pavirs nuostabų jaunuolį. Feisbuko, reiškia, aš kai matau, kaip jaunimas dabar susėda prie stalų, kur nors lauko kavinėse ir net nesišneka, pastato tokį kokteilį. Nu, gerai, kas pasakė, kad ta vertybė kažkokia tai šnekytis, tai jie šnekas, tik tai raštu. Šnekas ir aš. Gerai, ta prasme, tu dabar, žinai, prie ko kabinės, aš tau pasakysiu, prie evoliucijos. Aš nesikabinu, aš bandau suprasti. Ne, aš tau ir sakau, tu dabar iš tikrųjų, tai tu suprask, kad ta visa skaitmeninė invazija į mūsų pasaulį yra tiesiog mūsų evoliucijos dalis, kaip kažkada iš beždžionės virtame į žmogų, taip tuoj virsime į žmogų su tokia kompiuterinė ranka, kurioje čia viskas. Mokslinė fantastika užsiemo. Pateisinė evoliucija, supratau. Gerai, su televizorium tu šnekiesi ar ne? Aš suprantu, kad turėtum tokį. Aš tikrai labai šnekuosi, gal ir čia neteisingas žodis, nes vat ant ko aš rėkiu, tai ant televizoriaus. Bet čia, žinok, pas mane paveldėta, mano prosenelis koliodavosi su televizoriumi, net su lempiniu, to prisimenu. Net tai gal tas tave dar lempinis televizorius, jeigu tu ant jo koli. Ne, liktai ne lempinis, bet su televizoriumi. Plokščias toksai, kabant sienos. Ar stovi ant tumbačko? Jie yra du, vienas stovi prieš miegamojo lovą, o kitas kabant sien. Prieš miegamojo lovą, televizorius. Jo, visi sako, kad čia yra baisu, bet aš nebijau tą prisipažinti. Yra keletas dalykų, kur visi sako, kad labai baisu, bet visi daro. Tai teliką turi miegamajam, nors visi sako, kad apskritai turi teliką, nes visi sako, kad neturi teliko. Ir naudoja vegetą virtuviai. Tu naudoji vegetą? Aišku, naudoji ir dar taigi daug. Chemija kažkokia. Ne, ir be chemijos, bet tai yra nuostabus prieskonis, bet tai yra tiek sudemonintas. Aš naudoju, grikiam būtinai, sriubom būtinai vegetą. Bet televizorium šnekėsi ne dėl, riekėjant televizorius ne dėl to, kad jis yra tauras, ar ne, šilelis. Ne, jie yra ten kažkas, aš nežinau, kad tikrai pasakyti, dabar ką kitam lygintuvų ir nepasakyčiau, kokios firmas pas mus televizoriai, nes man tai yra ant tiek nesvarbu. Tai dėl ko tu ant jo rėki vargšo dabar? Aš rėkiu dažniausiai ant žmonių, kurie tenais ką nors šneka. O tu irgi ne ant televizoriaus reikia. Aš tai taip, ant televizoriaus jis kartais nerodo, ko nors. Ai, tai tavo tikrai lempinis tada. Lempinis aš tada metu ką nors. Bet ant žmonių. Ant žmonių, va tai. Tave dažniausiai rodo per televizorių.
Ne, mane per televizorių tikrai nerodo labai dažnai ir jau tikrai žinau, kad keletą metų pakankamai motivuotai mane rodo, tai aš nepergenu. Aš tikrai galvoju, ką darau. Ant savęs niekada nereikiu, bet aišku, matau savo klaidas ir trūkumus, tai be galo erzina. Šiaip aš esu ganėtinai savikritiškas žmogus ir pirmiausia kritikuoju už save, o ne kitus. Ir yra dalykų, kuriuos dariau kvailai, reikia daryti kitaip, ir, bet žinai, kur yra žmogaus esmė? Gine tame, kad tu niekada neapsikvailintum, o tame, kad tu stengtumės vėliau daryti kitaip. Nes nu, mes nesam tabuli ir mes tik tai tabulėjom ir niekas negimė mokėdamas ir vieną dieną aš būsiu. Nu, tokia labai šaunė. Bet aš įsivaizduoju tave žiūrinčią televizorių, tai įsivaizduoju, taip reiškia, va, šitas. Bet jeigu taip atvirai, tai... Ko tu nekenti labiausiai? Per televizorių. Aš labai nenoriu būti tas klišinis žmogus, kuris sako, kad aš nežiūriu lietuviškų programų, bet aš tikrai žiūriu. Paskutiniu metu nežiūriu, nes man tikrai labai sunku žiūrėti. Aš, pavyzdžiui, matau akivaizdų kokybės kritimą. Nu, kame? Turinio atžvilgiu. Ne ta prasme, kad ten man vaikų nemoko ar dar kažką. Mane erzina scenografija, pavyzdžiui, laidų. Nu, kas ten blogai? Jis yra neskoninga. Tai, kad viskas nuimta nuo dauguma projektų, nuo užsienietiškų... Nu, netiesa, jie padaryta nekokybiškai. Nu, vienu žodžiu, kurios raidės žodėje neskoningas, tu nesupranti. Neskoningi. Neskoningas vaizdas mane erzina. Jis iš karto mane erzina. Mane erzina nuolatinis tų pačių personažų eskalavimas. Man atrodo, kad ta klišė, kad gali būti... Personažo ar žmonių? Mažai žmonių yra ne personažai, tie telikai. Kalbėti apie tas pramoginės, pavyzdžiui, laidas, ir ten kažkokias tenais besikartojančias ištisai merginas ar ten dar kažką, tai tą patį. Tai, nu, tiesiog aš negalvo. Jos nekuria tokio turinio, kad būtų galima įžiūrėti kartą per savaitę. Galbūt visai įdomu pažiūrėti vieną kartą per pusę metų būtų, nežinau, kadangi dabar daug ką rodo kartą per savaitę, nes yra toks laidos, kurio kasdieninės ar ten dar kažką, ir jos užmala kažkokius tos personažus. Nu, ir nebegalėjau žiūrėti ir viskas. O tai ką tu norėtum, kad rodytų per televizorių? Aš nieko nenoriu, aš viso neturiu jokių pageidavimų jokiam televizoriui. Jis rodo tą, ką reikia, jie žiūri reitingus, jie mato, kad tie dalykai yra reikalingi ir aš šitoj vietoj, žinok, savo kovos visai nebekovoju ir seniausiai jau ją nustojo kovoti. Atvirai tau pasakysiu, manis visiškai nejaudina šitą temą. Iš tikrųjų, ką rodo telikas, manis taip nejaudina. Bet aš turiu nusipirkusi bloką, kuriame yra 5 kulinariniai kanalai ir čia yra mano telikas. Bet vis tiek būna, kad kartais užmeta taip, parašyti ką nors ant ko nors, ką nors pasakyti. Matyt, tai dažniausiai būna labai spontaniškai pasižiūrėtas dalykas, bet dažniausiai aš susinervuoju po pirmų kokių 8 minučių, jas pasišneku su to teliko ir paskui parašai dar ką nors. Ir dar parašau. Šiaip, iš tikrai žiūriu, tiesą, tu meluoju, vat nuo 5 iki 7, kol mes darome vakarinę tą ruošą, tai mes žiūrime vieną žinių kanalą, kuris rodo tokias... Nu, nuolatinės žinias ir tiesiog per tą dieną ten susipažyti su dienos naujienom. O pramoginių laidų tiesiog, nu, ir atvirai tau pasakysiu, man nėra laiko, kad žiūrėtas pramoginės laidas. Aš einu miegoti pusę 10. Pusę 10? Taip. Nu, baik, aš keliuosi 5 valandą. Ir dar 2 kartus, 2-3 kartus naktį. 5? Ajai. Tai va. Kaip liūdna. Kaip viskas liūdna. Pirmiausia, viskas yra gyvenimiško, antro, man atrodo, kad tu prisimenu iš tų laikų, kai žydavau į barus, tai ir ten tu rimodavai vienas. Ir tai, man atrodo, tu esi vakarinis žmogus, ane? Tau patinka vakaras. Tai aš irgi keliuosi ryte. O aš esu rytinis žmogus. Aš galiu dirbti, pavyzdžiui, man reikia rašyti, ane? Ir tai yra kūrybinis tekstas. Aš galiu tik tai 5-6 rytą įrašyti. Ir nuo 9 aš jau esu, aš galiu dirbti sisteminius kažkokius darbus ir ten taip toliau, bet sukurti kažką aš galiu tik tai itin anksti ryte. Mano mūzos tada. Bet pusę 10 metų miego, tai čiagi visai jau su vištom reikia taip. Nu, dar višto šiek tiek anksčiau eina, bet... tai aš eičiau, jeigu man išėtų užmygti, tai aš tikrai eičiau. Žinok, aš nuo 8 esu nebenaudingas asmo. Kaip sunku tavo vyrus tavim turėtų. Kas irgi taip pat... Tai dabar aš negaliu į jo čia išdavinėti visai. Tai ką jūs dar, kad nu, ne, nu gerai. Gerai, padarom pertrauką. Įdomus tas Agnės gyvenimas, iš tikrųjų, įdomus. Savotiškas. Savotiškas, toks tai, geras žodis. Bet arba, tai nereiškia, kad jisai koks nors negalėtų būti nepriimtinas visuomenėje. Tu mane kaip? Vienu žodžiu. Koks žodis? Apie ką? Reabilitavai. Suvardau. Gerai, padarom pertrauką. Po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina.
Aha. Prie pietų stalo laida. Tęsime toliau. Vos nepramiegojome. O Agnė Jelvičiūtė mūsų laidoje šiandien. Ir mes su ja kalbamės apie viską, iš tikrųjų. Bet, na, man būtų sunku nepaliesti, nepaklausti. Slato, o kaip tu atskiri žmogų, kuris yra kaimietis, bet aš turiu blogąją prasme, na, toks, nes žmogus kaimietis, jisai gali būti, reiškia, stilingas, geras, gražus, ypatingas, ir tas blogąją prasme, tai dažniausiai jie mieste gyvena. Na, taip. Žinai, koks yra dalykas? Tai kaimietis iš karto dažniausiai pats pasisako, kad jis kaimietis. Bet mes čia iš karto, jo, kaip ir tu sakai, sakome, kad tai ne jokio būdų ne kaimo žaidinėjimas, nes žmogus gyvenantis periferijoje visai nebūtinai turi būti kaimietis. O kas, vat, jis, kas galėtų būti žmogus tas, kuris iš tikrųjų jisai... Pasakysiu, žinai, kas yra... Labai ryški savybė tokio vat, kaimiečio dvasinio yra smulkmeniškumas. Nu, toks, žinai, pavyzdžiui, tu pasakėjai, ta prasme, pavyzdžiui, nežiūrėti į bendrą paveikslą, o kabinėtis prie smulkmeno, ne, va čia yra būdinga kaimiečių. Ir tada prasideda vietoj konstruktyvaus pokalbio kažkokia polemika apie nieką, ir va tas, automatiškai žiūri. Šitomus pastebėjimas, iš tikrųjų, įdomus pastebėjimas, o aprangoj, pavyzdžiui, nes vis tiek tavo išvalgos jos yra labai svarbios. Šiaip kaimietiškumas yra, jeigu kalbėti apie žmogaus išvaizdą, tai yra viskas, kur yra perspausta. Ta prasme, bet kokios utriracijos fizinėje išvaizdoje, kitaip tariant, per didelis potraukis sportui, botoksui, haliuronui ar panašiems dalykams automatiškai daro žmogų kaimiečių. Bet koks utriruota nepaprastai plaukų spalva arba per daug aptemti drabužiai, demonstratyvus prekinių ženklų demonstravimas. Aš jau nekalbu apie tos padirbinių dėvėjimus, ką mes už 100 kartų esame šnekėję. Visi dalykai, kada tu bandai kažką tais parodyti, tai, kad kai tu bandai būti tuo, kas nesi, kad būtum įspūdingesnis, dažniausiai reiškia tokį vidinį, begalinį provincialumą. O kitas yra kraštutinumas, arba net ne kraštutinumas, o būna žmonių, kurių pažiniai leidžia naktinius klubus ir neaišku dėl ko. Paprastam prašalaičiui, apsauginiams, tiems, kurie face controlo vykdytojams, jiems yra aišku. Paprastam žmogui yra neaišku. Viskas lyg ant jo to... ir tvarkoja, ar ne? Vis dėl to, žinok, su to, ne, jeigu kalbėti apie to, tokį jau kaip čia, tokį prasčiausią kontingentą, tai jie net nekaimiečiai. O kas? Prasčiausias kontingentas. Nu, supranti, net nežinau, kaip čia dabar pasakyti. Bet tokį aprengt galima padori ir tada jį įleis. Ne. Suvokime, kad kiekvienas mes rengiamės pagal savo vidinę kažkokią... Sielos polikį. Ne tik pagal sielos polikį, bet tik pagal savo išsilavinimą, pagal savo turinį, pagal savo daugybę daugiklių, be kurių, jeigu tu įdėsi tą žmogų į kitokius drabužius, vis tiek nieko gero iš to nebus, nes nes tą drabužių turinį taip pat reikia kažkuo tai užpildyti. Tai man atrodo, kad gal didžiausias ir geriausias lengviausias sprendimas šiandien būtų tiesiog eiti ten, kur tau priklauso ir nesimatys, kad tu ne ten. Vai, bet čia yra baisus verdiktas tavo. Ai, prasme, tokia klasifikacija žmonių galvas. Nu, taip jau, tarsi jau viskas, jisai gal... Ne, bet kodėl, pavyzdžiui, čia lygiai taip pat galima tada įsivizuoti, kad... Visi mes turime visur eiti, bet pavyzdžiui, aš nematau reikalo man šiandieną lysti, taip prasme, nueiti į Europarlamentą ir bandyti su žmonėm pabendrauti, nes aš tiesiog, ne prie ko tenais, ar ne. Tai reikia kažkaip bandyti pagal savo žanrą dalyvauti ir tai tikrai yra... Bet tai niekas negarantuoja, kad kada nors tu nebūsi Europarlamente, o šitos... Taip, bet mes... pagalvokime apie tai, kad mes keičiamės kaip asmenybės, brestam ir keičiamės. Ir būtų keista, jeigu aš norėčiau ten pat, kai man 13, ir būtų keista, jeigu aš norėčiau kur kiek 43, nes šiandien aš esu 35 ir net minties apie politiką aš neturiu ir kaip pagalvoju kartais, kaip ko nors juokiamės, kad reikėtų ten, kas nors ten visą laiką sako, oi, tau jie gėlavičių tai politiką, žinai. Tai man atrodo, kad kažkoks siaubo filmas, aš O kas tiesiog buvo filmas? Mane kas arzina, tu prasme, žinai, kad... Šalį valdyti... Ne, mintis tarp to, kad tau nėra laiko užsiminėti, besidalinant postus, nėra laiko kada dirbti, tai mane arzina, aš labai nemėgstu dalintis postų.
Toks verslininkas prigimtis tavo yra. Taip, man patinka daryti ir pasiekti rezultatą. Man nepatinka ilgai šnekėti apie nieką ir po to jau imtis kito šnekėjimo apie kitą nieką. Man patinka pasiekti rezultatą. Ir šiaip visose gyvenimo srityse man patinka greitas rezultatas. Greitas? Nu gerai, aš esu daugiau tu orientuoti į rezultatą, o procesas, veikimas, ne? Ne visada. Kartais taip, kartais yra tiesa, bet kartais visiškai... Bažnyčiai melstis negalėtų. Man nepatinka... Aš galėsiu turbūt kažkada ateityje, aš giliai tikiu Dievu. O tik, kad ne rezultato? Ne, kodėl? Rezultatas yra dvasinė ramybė. Aš manau, kad besimeldžiantis žmogus pasiekia vidinę ramybę ir tai yra didžiulis rezultatas. Mes nekalbėkime apie tą, kad rezultatą yra tarpiniai rezultatai. Ne? Yra, aš tikrai negalėčiau kasti duobės metai iš metų, jeigu neturėčiau kažkokio konkretaus tikslo, bet priartėjimas prie tikslo jau yra tam tikras rezultatas. Nu, jeigu tu turi kažkokį tikslą, bet be tikslės veiklos užsiimti, man šiandieną politika dažnai atrodo be tikslė veiklo. Kaip liūdna. Liūdna, liūdna. Baisu. Kai šviesuoliai Lietuvos kalba taip. Ką tu galvoji apie mūsų vis dėlto glamūrinių žurnalų piliečius visus iš tikrųjų? Jie, kas tai per personažai? O aš čia skaitausi dalis to. Nėra laiko. Ne. Iš tiesų, tai, jeigu kalbėti, nu, vėlgi, kaip ir kiekvienoje srityje, taip ir šitoje srityje yra nu, labai didžiulis diapazonas, nu, labai įspūdingų asmenybių iki bereikšmių asmenybių. Aš manau, kad pramoginė ta pusė privalo. Kam ten nevertėtų lysti vis dėlto, kaip tu galvoji? Pavardėm tu šiandien? Ne, šiaip, kad pavardėm nevardinsi turbūt. Šiandieną labai sunku pasakyti, kam nevertėtų lysti, nes užsikabinti už to kažkokio dieviško talento vien irgi negalima. Kartais yra tiesiog įdomi žmonių ir taip toliau, bet... Jeigu fotografuoja ir nori įdėti, tai geriau dėtis, ar ne? Ne. Ne. Ne, reikia žiūrėti, kas tave fotografuoja ir kas tave nori įdėti. Tai yra svarbu. Čia jau aukštas pilotažas, čia reikia žinoti, atskirti, jausti, ten matyti, susipažinti su fotografijomis, kas tave fotografuoja. Tai reikia analizuoti sritį, kurioje esi arba nelysi. Prieš 15 metų tu ten labai jau analizavai, kas tave fotografuoja. Ne, ta prasme, aš esu lygiai kaip ir visi žmonės, normalus, tobulėjantis asmuo. Tai kas buvo prieš 15 metų, negali sakyti, lyginti su šiandieną, nes aš užaugau tiesiog elementariai. Ir tikiuosi, kad man prisidėjo proto ir tikiuosi, kad jo kasdieną bus vis daugiau. O nenoriu sakyti, kad jaunystė kvailystė, bet kvailų dalykų tikrai buvo ne vienas, ne du ir net ne trys. Gerai, ir aš dar vis dėlto, aišku, palinkėčiau tau, kad dar jų nutiktų tavo gyvenime, gi ne taip blogai. Ne, kartais iš tikrųjų privaloma. Ne, iš tikrųjų visko buvo ir tikrai dar visko bus. Ir esminis dalykas, kad su viskuo vis tiek toliau reikės gyventi. Kągi, dėkui tau, kad atėjai pas mūsų laidą, Agnė Gelavičiūtė, šiandien pas mus prie pietų stalo. Tikiuosi dar tave čia ne kartą pamatyti Žinių radijui, iki kitus. Geros dienos visiems. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.